pirma, sveikinimai Neptūnui. Pelnyta pergalė. Mes labai žaidėm šiandien nervingas rungtynės. Nebranginom kamuolio, 19 net klaidų. Turim būti žymiai geresni su kamuoliu, pasidarėm aišku skirtumą. Likus 4 minutėm turėjom plus 10 ir nuo to laiko mes prasileidom 27 taškus. Prasidėjo ten tuo metu keitimai keli. Ne visi šiandien susitvarkėm su ta kažkokia nervinga atmosfera, nežinau. Ir to pasikoj patyrė Neptūno žaidėjai, to pasinaudojo. Ir baudė visose situacijose per paskutinės 4 minutės. Pirmauta plus 10, kaip minėjot, per anksti galbūt patikėta pergalė? Ne, sakau, kad pasidarėm kelis keitimus ir tada mes sėdam žemyn. Ažalas Tubelis startavo 6 netaikliais metimais, perdegė šiek tiek? Turim išsiaiškinti mes savo rolės dar geriau, nepadėjo mums prieš sezoninis laikotarpis, nes netekom labai gero turnyro Tel Avive. Ir visos tos tikrosios žaidėjų spalvos vis laik pasimatys sunkiausiais momentais. Tai aišku, jaunas žaidėjas, jam yra daug ant pečių uždėta, nepamirškit, bet jis tą žinojo visą vasarą ir manau, kad greitų metų susitvarkys. Pirmoji pusė 10 klaidų, 0 taškų iš greitų atakų ir 2 taškai po antrųjų šansų. Tie esminiai ryto raktai pergalės pastaraisiais sezonais. Kodėl nepavyko jų gyvenimo toj pirmoji pusė? Kaip ir sakiau, labai buvom nebranginom paprasčiausiai kamuolio. Paprasčiausiai neišnaudojom kelių tokių mismečių. Buvom labai naivus prieš Pavelką, kuris buvo baudęs aikštelė. Iš ten padarėm nemažai klaidų, kur tikrai akcentavom, kad išsipasuot reikia į perimetrą. Iš tų situacijų tokiose vietose padarėm klaidų, kur jų neturėtų būti. Ir blogai jėm į rungtynės, tas matėsi, labai norėjo. Energija gal net liejusi per kraštus ir ją reikėjo paprasčiausiai nukreipti tinkamesnį linkmę. Treneri, nepaisant pralaimėjimo, trečiam ir ketvirtam kelny buvo momentų, kur, kaip ir minėjote, energija tikrai liejosi per kraštus ir per tą norą, per tą sukasius dantis rytas tikrai daug išsilupo kamuolių ir sumetė metimų. Ar toks ir turėtų būti ryto veidą šį sezoną? Žiūrėti tą atkarpą. Aišku, atkarpos nelaimi rungtynių. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, nieks nesakė, kad bus lengva. Žinojom, kokį taikinį turim tarp savo akių ant kaktos ir tai yra didžiulė privilegija su tokiu statusų žais šį sezoną ir žinom, kaip kiekvienas varžovas su mumis žais ir tam turim būti geriau pasiruošę. Ar visi žaidėjai spėjo suprasti, su kokia privilegija ateina į rytą ir su kokiu spaudimu laimėti? Čia turbūt žaidėjų labiau reikia klausti, bet manau, jie supranta, kur žaidžia, ką atstovauja nuo tos dienos, kai jie padėjo parašą ant sutarčių, tai čia neturėtų būti jiems naujiena, tik jie turi irgi priprasti. Kaip sakiau, neturėjom tokių labai sudėtingų daug rungtynių prieš sezoninėme etape, tai tas gal neleido mums išsiryškinti labiau tų rolių tiek polime, tiek gynyboje. Ir tą turim išsiaiškinti, kiek manoma greičiau. Neptūno legionieriai puikiai sužaidė pirmasis rungtynės, ar tai tapo tam tikras staigmena, netikėtumų, jų žaidimas, jų toks efektyvumas? Ne, Neptūnas gerą labai padarė darbą vasaros metus, komplektacija, du amerikiečiai, Buje ir Johnsonas, tikrai aukšto lygio. Kažkiek Johnsoną pristabdėm, Buje ne, labai strigom prie užtvarų. Ir labai jisai pasijautė gerai ankstyvoje rungtynių fazėje ir tada, kai tokie žaidėjai pasijaučia gerai, juos yra labai sunku stabdyti. Watermanas žino lygą ir žinom jo galimybės. Jeigu mes neduosim tinkamą jam kontakto, jisai tik irgi gerai pasijaus. Pavelka turi savo pliusus ir pirmojo rungtynių pusėje jisai baudė, antrojo rungtynių pusėje mes tvarkėme su juo geriau. Nenustebino, puikiai susikomplektavo su tais veteranais, kurie lėmė daug lemų rungtynių metu, tai gerą komandą Neptūnas turi ir manau, kad labai bus kompetityvi komanda visą sezono metu.
Truputėlį iš kitos operos klausimas, nebuvo progos vasarą užduoti jo. Jūsų pavardė ne kartą buvo linksniuojama šalia rinktinės kandidatų. Svarstytumėt galimybę treniruoti rinktinę ir dirbti klube? Visų pirma, yra prioritetas Rytas, jo sprendimas yra ir tik tada, kai Rytas padarys sprendimą, tada bus ir mano sprendimas. Gytis Masiulis ir iš presizono sprendžiant ir iš šiandien rungtynių turbūt pasiteisino jo tas permanentinis pastumimas į penktą poziciją. Vienos rungtynės sunku spręst, prieš sezoninis turnyras irgi sakau nepavyko mums, tai sunku spręst, bet žinom Gytį jau kelis metus ir žinom, kad tai jam yra patogesnė pozicija ir tikimės jį čia naudot. Šiandien atrodė jisai gerai, atrodė Oskaras gerai, bet to nėra pakankama. Turim visi pasistiept ir būt geresnė jau kitose rungtynėse. Su kokiais iššokiais Inochas galbūt susiduria dabar, nes irgi vienas tų skambesnių vardų papildės Rytą šią vasarą? Su kokiais iššūkiais turim surast ne tik į polime dažniau, turim su juo dar aiškiau gintis, kokią gynybą vartot su juo, kad saugotume krepšį dar geriau. Iššūkiai, įėjimas į formą turbūt pagrindinis, nes po 3 minučių aikštelį jaučiasi, kad yra jau tas kažkoks padusimas. Bet rungtynių bus daug, treniruočių turbūt dar daugiau, tai tikrai bus laiko, bet iš kitos pusės to laiko daug neturim, nes čia ir dabar reikia rezultatų, BCL'as irgi nelaukia ir turim vėl persigrupuoti ir reaguoti jau sekančiose rungtynėse tiek ir LKL'e tam pačiam. Kaip Ignui Sargiūnui sekasi ir... Nu, gal visų pirma, kaip jam sekasi ir ar įmanoma, kad jisai žais kitą savaitgalį? Igno klausimas yra ne mėnesių, o yra savaičių. Ir nežinau, ar po savaitės, ar po 10 dienų buvom skelbę, dar papildomų tyrimų reik padaryt, kad viskas būtų saugu. Ir tada, kai tik duos žalią šviesą daktarai, mes jo labai laukiam, nes trūksta to aštrumo gynėjų grandyje. Šiek tiek per pasyvus šiandien irgi buvom, o Ignas yra labai aštrus, mes tokio žaidėjo labai norėjom, mes jį turim ir laukiam sugrįžtančio. We expect a tough game. We know always that on first round the home team, especially Ritas, that won last year the championship and they play home, they have the pressure. To be honest, we know that they will have the pressure and we decided that the key of the game is how we'll start the game, to put them extra pressure. And I think first quarter, we play very physical on defense and they didn't find easy layups. We stopped the fast break on first half. If I don't make mistake, they scored 0 points on transition that on the friendly game they ran excellent. And that was the key for first half. Of course, we expect to play more physical after they put extra pressure. But I need to say congratulations also to our team. When we was minor 10, I think 6 minutes before the end, we ran 1:27:11 on the last 6 minutes. That this shows two things: that we were very strong mentally, and also we believe that we can win. Because if you don't believe that you can win away against the championship team, you will not have the chance. So, one more time, I would like to say congratulations to my team and also good luck for Ritas. It's the first game of the season for LKL and the Champions League. Tai treneris sakė, kad tikėjosi sunkių rungtynių, ypatingai sezono starte ir ypač prieš šitą, norėjo spausti nuo pirmųjų rungtynių minučių ir tai, kaip jie žais, nusprendė pirmoji pusė. Pradėjome labai stipriai pirmoje pusėje, žinoma, norėjom žaisti labiau fiziškai, labiau spausti, bet norėjo pasveikinti ir komandą. Likus 10 minučių, tiksliau 6 minutėmis iki rungtynio pabaigos, kai atsilikinėjo komanda minus 10, buvom labai stiprus morališkai ir tikėjome, kad galime laimėti. Nes jeigu netikė, neturiu šansų ir treneris palinkėjo sėkmės Rytui.
in the first half you managed to make Rytas make 10 mistakes, also 0 points from fast break points, 2 points from second chances. How did you manage to take away those strengths for many years for Rytas? We said before the game that was our main tactic, that if we control our turnovers, we said that we need to have a good ratio assist turnover, that at the end we have more turnover than assist. But the key, especially for the home team, the team that has the pressure, is don't give them easy points. Easy points on fast break, easy points on rebounds. And that was, we were very physical, I think. Very we was focused. And these small things make one team, you know, to start to believe that they can win a game away, especially. So we had great concentration, and this is what we need to keep on the game, and also that you need, even on the bad moments, to stay together, to find your calmness. We find the calmness, we find some good shots, big shots that we give us back the confidence. And I think overall, we deserve this win. Tai klausimas buvo apie žaidimą pirmoje pusėje, tai atsakymas buvo, kad reikia neduoti lengvų taškų, kad buvom labai fiziški ir komanda tikėjo, kad gali laimėti. Ir taip ir turime žaisti, net blogose momentuose turime išlikti tokie, rasti šansus, išlaikyti pasitikėjimą su savimi. Ir treneris sako, kad jie nusipelnė šios pergalės. After many years, there wasn't any of those three guys in the Neptūnas starting lineup, Gailius, Janavičius or Girdžiūnas. What roles do you fit them this season and how do you see them in this team? I think it's a long season. We'll see. I hope we'll play also on the groups of FIBA Euro Cup. We'll have more than 45 games, close to 50 games. And I think everyone is very important. We have experienced players, we have talented players, and depends of the tactic. Sometimes they will start, sometimes they will be from the bench. But for me, the most important is who is finishing on the games, and I have, you know, big trust. All of them, they finish the game because they have the calmness and they can take a good decision at the end. So this balance that we have with experienced players, new players, talented players, we need to find this chemistry, and as I said from day one, we need to work on practice, we need to work to build this spirit, this mentality that we want to build as a team, to have the biggest desire. As I said always, I don't know if we are the most talented team in the league, but I would like to see my team to be the team with the biggest desire to win every game. It will be a tough season, 4 rounds with top teams. We'll have up and down, but we need to be there and have this desire to win every game. Taip, tai klausimas buvo apie komandos su trenerius. Tai žaisime daug rungtynių, visos rungtynės yra labai svarbios, turime patyrus ir talentingų žaidėjų. Svarbiausia, kad ne kas pabaigė rungtynės, gali priimti gerus sprendimus pabaigoje, balansas tarp talentingų ir patyrusių žaidėjų yra, reikia rasti ir palaikyti tą mentalitetą, turėti didelius lūkesčius, bus sunkus sezonas, 4 ratai su stipriausiamis komandomis, bet turim norėti laimėti. Coach, you had a hard task this summer to replace Ignas Argiūnas in the guards position, but this game and preparation seems that you did it right, you should be. 26 points today, a few tough buckets. What can you say about this guy and his potential and his like importance to the team? I said this, that I'm very grateful for the management from Martinez Mazeikas, that we make great job during the summer. We give as a coach priorities on every position, top 5 player that we like to sign him, and team made a great job and he signed our top options for point guard, for position 2, for 4 and 5. So Dezur, we know that he is a player that has balance between the scoring and creation. He can lead the game very well, but also he can score. And this is why he makes him very important player for us, because he has this scoring mentality, and today
on the crucial moments, he was calm, he take tough shots, crucial shots, he score, and he give confidence to all the team. We have talent in the team, I say this, and Nate also didn't start very well today, but the defense, he give everything, he started the second half to help us also on offense. We are a new team, we have a new roles, we try to find our roles, but game by game I think will be better, and everybody will be ready to play in their minutes and to be mentally and physically ready for these minutes. Tai treneris padėkojo administracijai komandos, kuris sudarė gerą komandą ir atrinko geriausius žaidėjus. Žinoma, kad yra balansas tarp taškų pataikymų ir šansų kūrimo. Jis labai vertingas ir svarbus mums, duoda daug pasitikėjimo visai komandai. Turim talentingą komandą ir nauja komanda, naujos rolės, bet po kiekvieno žaidimo komanda bus geresnė. Coach, you have young guys, you have experienced guys like Žygis, Davidas, how that veteran and youth mix works in the team. What is their synergy in the team now? For me, it's a great gift that our veterans, I said a lot of times that if they are practicing like this, our veterans, it's easy for me after to coach the team, because youngs, even if they don't want to follow, they will follow, because our main guys, they are practicing very hard. Also, we have some young players that I think they will help us a lot during the season, like Matas, that he didn't play too much today, like Radvilas, a player that I believe a lot on him. And I think we need all the players, because it's a long season, a lot of games, and we need for everyone to take the best game for every game. Tai komanda apie jaunų ir patyrusių žaidėjų sinergiją, tai puikia dovana, lengva treniruoti komandą, kurioje ir patyrusių, ir jaunų žaidėjų. Jauni žaidėjai tikrai daug padės ateityje, tikiu šiais žaidėjais ir mums reikia visų žaidėjų, nes tai ilgas sezonas, daug rungtynių ir kiekvienas jos yra svarbios.